Pašnekam apie šito Passato defektus. Už lango pavasaris, pagal kalendorių žiema, o iš salono ortakių pučia negailestinga pūga. Šį ketureilį pavadinau nahu neveikia salono šildymas. Man yra visada šalta. Kai tu sėdi pirty be maikės, aš sėdžiu pirty su maikė. Jau geriau motoras kaltų. Kitas defektas – apsitepalavusi variklio apačia ir neturiu nei menkiausio supratimo kodėl. Ir dar papildomai stabilizatorius priekyje barška, negroja muzika ir šiaip į saloną buvo tiesiog išmesta kolonėlė su laidu einančiu per panelės apačią. Net aš taip nedaryčiau. Jau geriau bluetoothinę kolonėlę pastatyti salone, tada bent keleiviai patikėtų, kad tu animatoriumi dirbi. Ir dar nuo užsidegusių laidų išmušė nemažai saugiklių, dėl ko salone dabar nedega nei viena lemputė. Va taip atrodo paprastas važiavimas su Passatu naktį, kadangi salone nieks nedega, o priekinės šviesos yra, abejotinos, tai realiai važiuoji savo jau tamsoje. Dar nepaminėjau vieną dalyką, šitas Passatas turi žiauriai retą komplektaciją su automatiniais valytuvais. Ir kaip jie veikia? Pasiėmė mašiną, įjungi degimą ir veikia visi valytuvai automatiškai. Nors jie yra išjungtoj pozicijai ir nesvarbu, ką tu padarysi, jie vis tiek veiks.